Ginteris gal bus gaujoj. Tai dėl šito stay tuned. Kur, važiuok, keliam. Aik tu, Terminatorio, aš turiu, kad išvažiuoju, what the f***. Kur, kalaškia, Terminatorio? Tai, aik tu, sraigtasparni. Aš tai irgi toj pakrysiu, man p***. Jūs primeskit, karačiai, jis lipas mane ant moco, karačiam, jis įsibėgėti po samašiną ir p***, kiek eini mane, karačiai, su moco, p***, mens, p***, tiesiog p***, kiek eini. Aš už ginklus, už viską gausiu. Kebra, sveiki sugrįžę į tesinį. O tai dar tas kitas šiuos, kur sakėt, kad su jumis buvo. Kaip suprantat, greičiausiai mane sulaikys pareigūnai. Nežinau, kaip išsisukti. 100% kad nekaziolinsiu saviškių. O žiūrėsim, kaip mums čia toliau su Ginteriu suksis. Prieš nulekiant į šitą epizodą, visi užsukam į aneba.com. Pasiemat GTA, jeigu norite atvaryti tokio veiksmo patirti. Kebra, čia vyksta dabar karšti dalykai. Ginteris eis į gaują, nes dabar supykom policijos. Naudojat kodą ROMIS, gaunat papildomą nuolaidos. Pasiemat kokį norit žaidimuką, atsiskaitot kokiais tik norit būdais, PayPal kortelė grinais, viskas linkuose video aprašyme, o dar jeigu niekada nebus nenaudojai, pasispask tą linką, kur gausi eurą dovanų. Davai, lėkim žiūrėt kas kur kaip. Krisi mus gaudo, tu saugusinai su Terminatoriu. Terminatorius jau paimtas. Terminatorius nepaimtas, o išgelbėtas, k***. Turim k***, sužeistą asmenį, mūsų kamačio, kročio, ir mūsų du ekipažai mintų. Ginteriams pareigūnai, Ginteris. Nieko neiškaziolins. Ten toj kebrai vyksta dar labiau veiksmo. Griežto. Alio. Sindė. Degalinė link Čiumašo, karočia, degalinė. Tai nebėra čia tementų. Jau nebėra tementų. Ajajajajaj, hebrytė. Nu. Būna tokių dalykų, kaip ką tik įvyko. Įvyko serverio restartas visiškai ne vietoj ir nelaiku. Ir kai servas restartavosi, vieni žaidėjai atsidūrė, kai prisijungė vienoje vietoje, kiti kitoje. Aš atsidūriau toj pačioj vietoj, kiti kol atbėgo, kol vėl viskas čia susibėgo, viskas susimaišė, nes vienų teleportas gavusi daugiau laiko atgal, kitų mažiau laiko. Kadangi mes buvom įtemptoj veiksmo situacijoje, kuriuo buvo taip, kad atgal suvesti žiūrėtų į tą pačią liniją nepavyko, atvyko administracija. Ir pasakė, darom full void. O full void yra, adminai pasakė, turi laikyti žodžių, tipo užmiršti viską, kas buvo, užkencelinti šitą situaciją ir viskas. Ir toliau elgiasi taip, kaip, nu, kaip nieko nebuvo. Kadangi praeitą savaitę išleidau epizodą, tai mes visi žinom, kas buvo, aš negaliu neparodyti tokio a***o kontento. Šaudom. Nu. Kur? Vienas. Kur? Kitas patakė, nežinau šitos vietos, prie parduotuvės. O čia toliau tada teks mums tiesiog grįžti į vėžęs ir toliau daryti veiksmą kaip buvo. Pliusai, kuriuos gavo Ginteris iš šitos situacijos, nesėdo į kalėjimą ir atgavo visų savo inventorių, du ginklus, raciją ir sektukus ir daugiau viskas. Minusų Ginteris nepatyrė. Minusą kokią aš patyriau? Man atrodo, būtų buvęs žiauriai cool kontentas policijos departamente, kaip aš mėginu išsisukinėti iš situacijos ir aiškinti, kad jie mane paėmė įkaitų, nes aš jau buvau susigalvojęs tą liniją savo. Jie mane paėmė įkaitų, įkišo man ginklus, aš nieko nežinau, jie man liepė sėdėti savo mašinoje, jie vairavo, jie visur nevežiojas, aš tiek buvau peršykis ir nežinau, kas vyksta. Gaila, kad nepavyko šitos situacijos, bet manau, ateity mes panašių situacijų tikrai dar susuksim. Man atrodo, aš prašysiuosi jų gengą, nes rimtas reikalas, su šitais vyrais galim visokių smagių dalykų nuveikti. Tai gerai, aš turiu jų raciją, turiu telefono numerį susikeitęs, tai važiuojam paieškoti, ką jie šį vakarą dar veikia ir tuoj mes dar kažką užsuksim. Kaip sako, jeigu nepavyko vienas, pavyks kitas. O yra kaip yra. O užsijėmsėsiu, galim gal biš pabazarin biš. Bet dabar pas mane biškai bus didelis susirinkimas su organizacija, tai turėsiu lėkti. Nes aš norėjau paklausti, gal tu žina, nes mūsų žina, aš nenoriu čia veiš, aš nekėt prie visų. Pašnabždėjau jausti, sakau, kad noriu vieną iš jūsų alijansų įstoti, gal tipo kažką, žinai, susuks čiki brikį padarys. Kažką masto, kažką galvoja. Tai aš tiesiog pats tau parašysiu, kai atsilaisvinsiu ir galėsim pakalbėti apie tos reikalus. Ai, nu davai tada, tepi sutaram tada. Davai, žiūrėk tada, laiminga. Ko čia pareigūnai iš manęs nori? Jie pračekino mano mašiną, turbūt. Jie man atrodo pračekino mano mašiną, kad aš turiu nuobaudų. Aha. Mhm. Sėkmės, laimingai. Paims galvoj mane taip lengvai. Ėjo ir nuėjo. Aš nusukau nuo kelio. Užgeso mašina, gerai, kad nuvairavau į krūmą, tai jeigu pralėks mentai, tai pralėks. Hybride, aš su tais policijos persekiojimais esu rimtai
prisidirbęs. Man reikia pasikeisti numerius, nuvažiuoti iki mechanikų ir persidažyti šitą mašiną, nes aš jau esu greičius viršijęs. Bet kaip nuvažiuoti iki mechanikų nepastebėtam, nes aš žinau, kad jau toj policija atvažiuos. Nu ką, aš žinau. Bandom važiuoti. Kas spalva keičia? Spalva keičia? To pūdovai. Tai aišku, kad spalva keičia. Bet jis pastoja atvažiuoja spalva, tik pasikeis. bet... Reblus gražesnis nematys. Ne, numeriukai. Va ten asmeniškai tau. Malodėts, bičiai, malodėts. Baudų, baudam, baudelė, baudų, žin. Čia yra maksimali, čia yra maksimali. Baudų, baudam, baudelė, baudų. Plates. Čia girdėjau, išnekėjo, tai nebiškiai apie mano mašiną, dėka už komplimentus. Žiūrėk, reikia pašnekėti su tavim. Už keik, tu man pakeit spalvą, be jokų dokumentacijų, nieko, cash in hand, kaip sako. Žinok, taip neišeis. Prasme, sistema neleidžia darbų jokų daryti. Aš žinau, kad sistema leidžia ne vien sykės pasikeiti, sakyk, kiek pinigų. Ką, aš žinau, nu, daug tūkstantėlį padarysim. Tai čia tūkstantėlį gali vokų žaidimą, davai, iš tau 5 gabalus, tu perdažai ir baigės. Daug savo vargo, nu, aš tau pavadėm padarys per banką. Va, su bičiuku, su cukom, Ginteris davė mechanikui kyšį. Prašom. Opa. Dėkau, Sieniuk. Ne, ir aš ką. Ginteris. Labą vakarą. Banditas, Ginteris. Koks bandits? Ką veiki? Tai jau baudų susimokėti. Supratau. Nu, bet prie plaukų priderinai spalvytę, tai grinai, žino. Gražiai, ne? Čia atsisėdi, susilieja mėnesieną. Jo, jo, gera, gera. Galvojau, susilieja mėnesienis, galvoju, kuo čia svaikti. Eiktų, Ginteri, ką tu čia dabar? Galėm biškį pašnekėti, gal vidau. Nu kas buvo? Tau kolegas manim norėjai paimti. Man atrodo, aš nesu švarus. Aš turiu tų tokių ten šmikį taikį, šmikį rankį. Nu sakyk, klausau. Taip. Nu, tai pažiūrės. Nu mata, galvoju, na. Nu gal kiek sykį tada. Agir, kesta? Taip, Ginteri. Žiūrėk, tau vien tu, kad pikau ant mums dėl mašinės numerio, aš jiems parodysiu. O geriau? Nu, na, geriau, Ginteri, geriau. Graži mašina, žinok, man kaip patinka jinai. Kažkada reikės biškį iš tavęs pavogti. Nu, pareigūną juk nevok. Nu tai nevok, Ginteri. Ar jūs irgi esat ginti, saugoti, apvogti? Ne, Ginteri, taip neatsidaro pas mumis. Supratau. Nu žiūrėk, esu. Gerai, Ginteri, viskas, sėkmės. Davai, gerą vakarą. Ir tau, iki. Kaip matėt, šiandien Ginteris su vienu iš gangsterių susitarė dėl įstojimo į gaują. Bet dėl tam tikrų aplinkybių man šiandien to nepavyks padaryti, nes jie turi kažkokių susirinkimų. Po to aš išvykstu iš tikrųjų savaitgaliui visam. Tai įrašinėsiu tik kitą savaitę. Tai kitą savaitę, manau, įrašysim ir jau Ginteris gal bus gaujoj. Tai dėl šito stay tuned. O šį vakarą Ginteris galvoja dar. Galvojau, čia tie patys pareigūnai bus, kur prieš persidažint mašiną mane pračekina, bet ne. Tai va, o šį vakarį Ginteris galvoja, susirasiu kokį random patsuką ir pamėginti, galvoja, gal nuvaryti mašiną ir su čiopi, būtų įdomiai babkį pasidaryti. Blė. Oi. Norėjau savo lūt prasukti. Ai, braukiau čia, ne? Ai, suprantu. Nu, biškai priunėtėt, bet Nu gal niek tokį, nes širk čia norėjau savo lūt prasukti. Na bliahu, jis tokie gražas, pakai pizd... Dėkau. Ko jau mama davė, tuo nepagailiai. Nu žiūrėk. Ne, čia biškiu, nusišlifuosiu namie, gerai bus. Nu gera, davai tad laiminga. Sėkmės. Ko sakė? Mari papaulio, sako. Ne, nepapaulio, kuo tu ten? A, niek važinys, čia manim, gaut kažkaip p***ra p***bani. Bet kažkur girdėts iš balsą. Aš Juonis esu. Juonis, ko jau pasidirba? Tu apkis p***vis. Viską užsikėlis diržo, viską užsidalins, sėsi ką normalia. Tai čia nemo kelins, jie. Tad jau rimtai jis prisidirbs, jeigu net nesu savo kelniam. Ai, gerdė, aš turiu, matau, esi maladėts pacans, tiksliau toks rimts pacans. Čia aiškau kompanijas šį vakar, kas miesti beiški visokių bajeriukų, šmikaliukų padarytų. Galim kažkom paveikti, bet tu pasidys saką mašiną, ne? Jo, šokam į man. Bet tu nebija, kad čia pradėsi akiuot melinti, nemelinti, žalį k*** su tokiam uniformu. Dėjau neoficialių. O tu priklausai kokią nors gauja? Priklausiau, bet kadangi prisičiundalinau šiam gabalu, nunešiau k***, tai pradėjai gaurit mums po miestą. Supratau. Nu tai, ko nežinau. Šadė kaukį. Šaukim iki garažą. Nu tai davai. Labą dieną, gangsteri, ką jūs veikite? Sveiki, reporterė, b***. Vėl jūsų sautoms kostiumas. Gerą dieną. Zaro. Nu grina, blemba, atrodot, ką būtumėt b***. Tai kur tikrinu koronas? Tai galim patikrinti, jeigu nori. Ne, nereik. Paimsim tau mėginėlį iš nosies. Tai be kaulio tepinėlį padaryk per užpakalį. Ne, mes su be kaulio visokių tepinėlių pasidarom.
my god! Wow! Aš jau tikiu, tikiu. Kuo jau filmuoji be kaulį? Labadiena, mes šiandien esam prie Los Santos viešo garažo. Palauk, dėdė. Suradom tikrą verchą ir jo panelę. Panelę. Panelę, neskiri biškį, būt kognus įtgal. Važiuojam iš šarpijų. Ką tada tau čia jau bus? Tas Helix, tas Helix, man va. Aš nežinau, čia mums katarsia iška. Monisia iška. Sakėtų čia visų gerbiamiaujais policininkams, sakant. Ar neįsiek monim? Tojam, gaus gazuojti. Turi gerbėjimą to. Vesk, nebrast. Iš anusėklė, kaip iš kulkos vaidžia. Važiuoja mane po rajonu pasižiūrėti, kur į kokių mašinėlį. Jo. Čia tas ir Vins. Čia iš tų? Jo, čia tas Vins mūsų jau gaudinu. Čia pri mėgti ar kas? Čia yra iš tos, kur manėm gaudin. Tai sakė, nori parklubdyti, tai kaip suprantu, mediko nam nekveitam. Ne, jau nebėra kanam mediko. Prisibazarėjim bakulėlę, karadžiai klaunam pasakiau, su tas drakonis rada pavėjim gaudinės. Va tau tak. Labas vakaras. Vakar. Detektyvas Tomas Klaipėckas būsiu. Malon, Toma. Šitą turiu klausimėlį jum. Nuskel. Ką veikėt prie mano automobilio? Taptelėjom, pro šalį važiavom, žiūrom per pus gatvės pastatyt mašiną, galvojom, gal kažkas atsitik, žiūrom sirenas įjungtas, žinai. Galvoj, kad bloga pasidarė, kažkas turi, gal nualpot, gal reikia mediko, kažkas. O kodėl girdėjau, kad sakot gaila, kad užrakinta? Nepasigird, galbūt, nu. Kad pasigirda, supratau. Nu gerai, tada nelaikysiu jūs. Gerą vakarą, kaip sakant, tai... Nu ir jums geros tarnybos. Numeriai irgi neblogi, tikrai. Dėkau. Nežinau, čia kompliments buvo ar ne. Nu, čia jau priimkit kaip norit. Gerai, gerą vakarą. Gerą vakarą. Nu kon, šitą Ginteris, kitą dainelį prisijungi vėl, žina. Nu, vis dar lauks skambučiaus iš savo tuos gaujos, kad pasikveisto nau į klaunadą ar į kietą rimtą gaują. O žina, Ginteris nesnaud, kol jums lauks skambučiaus, tol jums darys savo nusikaltimus. Nes nu kon daugiau čia miestį gali nuveikti, negi ramia būsi. O pavyzdžiui, žiūrėjo Ginteriaus mašinėlį kokį yra, ne? Rimts reikals. Jeigu tu planuoji pirkti mašinėlę, ne, realiam gyvenim. Nu, bet dar teisiu, neturi, reikia išsilaikyti. Raket.lt tau padės išsilaikyti teisės. Šiandien gali pasiimti vieną dainą prie jėgą, trim dainom, savaitę, mėnesiau. Kiek nori tik pasiimti, naudo kodą svarbiausia, gauk papildomų 10% nuolaidų. Pats naujausi ket bilietą tau. Tai Regitra Ek užtikrins, kad nereikėtų ten po 20 kartų išlaikinėti teoriją, kiek pinigų išleisi. Sutaupys pinigų su raket.lt. Linkus į kelių eismų taisyklės. Rasi video, prašym, pasiimk, pasižiūrėk, kas tau labiausiai tink, o dabar šitą. Važiuojam į rajoną. Nes Ginteris teisės tor. Kol kas. Aš turėjau šitą geriau reblą pasiėmiau, nes dėjau. Kaip tau sakai? Normalia, čia biš po rajoną žinas skraidau, galvoju, kur kas kažkia pupum. Aš žinau, kad šitie kebrantai... Priklausai? Kol kas ne. Aš žinau, kad šitie kebrantai yra mano priešininkai. Aš nenoriu jiems priklausyti, aš noriu priklausyti kitai realiai gavai. Tie balaganą daro. Ne, jau čia dabar niek neplanuoju. Gerai, saugokis. Nu, jūs žiūrėkit atsargiai. Svei! Zdarova. Gal padraguot nori? Tau kiberis niek nen. Nieka nevelam, dai pažiūrim. Nustok prie linijas. Galiai įsijungi, važiuojam iki pat gal. Tai ką vyra, ką pisakiau, ne kažko pas jūs. Gal ir nevel. Tai aš dėl to niksesu nemačiau žalios spalvos. Kon jūs? Nie, kaliuzės išėję neseniai. Ko prisidirbot jau? Oi, ko tik neprisidirbo, visko prisidirbę buvo, 4 metus gavom. O k***a, jau rimt rekalą. O kur vyruka, atunsavis darbojotės, ar priklausot kam nors? Atunsavis, niekam čia nepriklausysi, visiems prisidirbė irgi esu. Supratau. O jūs gal turit parduoti kokį, žina, savigins instrumentą? Ne, neturim, patys ieškam dabar, čia tos sienas uždarytas. Niekur čia nerasi trūbų. Supratau. Nu gerai. Gal numerys kokis apsikyčiam kokią varkę, nežinau, gal ginklas atsiras, paskambinčiau. Davai, jeigu atsiras koks nors ginklas, daug žinoti. Nu gerai, nu. Dėkui tada. Žiūrėk, bet jeigu skomins, tai prisistatyk. Gerai, su šitais bičiukais tiesiog susikėtėm kontaktais, bet kaip supratau, jie neturi ginklo. Man reikia gauti ginklą. Nu to iš to, iš kur nors, sako, užsidarė keliai, bet Ginteris tur kontaktų, to iš kur nors mes gausim ginklą. Tuoj, pora skambučių ir bus. Kažką išgirdau po apačią. Wow, ten hebrite kažkokį nusikaltimą daro, ne?
Labą vakarą. Opa, gintai, darovas, darovas. Končia, vyra, daro. Palauk, čia dabar įkaitų, mes irgi turim įkaitus dabar čia biškai. Va, kaip tik man tavęs reiks, gintai. Pro šalį važiuoju, girdžiu, kažko šnek. Sėsk už vairo, sėsk. Kas čia vyksta? Sėsk, karoči, mūsų žmogų turi. A, man už vairo sėsk? Jo, sėsk, šitas žmogelis. Random atėjau. Sėsk, šimtu į mašiną, sėsk į mašiną į galą. Pala, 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 pala. Gerai, jisai slavas, šitas slavas. Ei, girdi, tu nepažįsti šią slavą kaukę. Pažįsti slavas. A, koks savo vardas, ar ne tu? Nešaudyk, nešaudyk, rimti reikalai, tiesiog. O ID kortelės rašo, kam priklauso. Gerai, karoči, vienas jau mirė, tai keičiam vieną į vieną. Tas, kuris bandė atsišaudyti. Toks, atvažiavau, random. Jo, ir keisim mūsų teritoriją ir atvažiuosit jūs, karoči. Atvažiuosit, karoči, žiūrėk, mes atvežam tavo žmogų, mašinai sėdės dar du žmonės. Va, sėdė, gali. Ir jūs atvežat mūsų žmogų ir mūsų mašiną. Pasuk čia, aš darokui, karoči. Skirtingose vietose, jūs pasistatot ten vieną skautų mašiną, kuri iškart paima jūsų žmogų. Įves, kimolim į numerį, kas čia vyks. Šita, yra tako bankas. Pasakosim. Atvažiuokit tako banko. Važiuokit, tada papasakosim. Karoči, atrodo, šnekamės normaliai, bet jūs darot, karoči, šaudus kaip narkomanai kokie. Kas jum yra, alio? Ne narkomanai, bet tai chatoj rado netgi visus 34 LSD. Na tai kas, kad ir vienas, kad ir vienas. Viską prateskit, ką rado. Sustokyk viską, Rimi, ką paimi. Tai ką, jūs kokias sąlygas nori keisti? Lipam termi. Aš tai pasimetęs. Rimi, pasisakyti. Kročia, terminatoriau, jezau, čia kročia, jie tegu atiduoda visą lisergiką, kiek paėmė mano .50 LSD ir dūmus, kročia. Nu, tai o ginklų čia paėmė iš tavęs ar ne? Tai vieną .50, ten apie 108 lisergiko, gal daug dėžių buvo. Tai ginklą irgi atiduoda. Gerai, mes pirmą, turim karoči jūsų žmogų, mes jūs turit mūsų žmogų. Nu tai išlaipinti termin. Keičiam žmogų ir žmogų. Ne. O kitų žmogų ir žmogų. O kas to nepatinka? Sąlygas šitas. Ai, čia įkaitų bairiai vyksta. Kas nunešė atgal? Paėmė, tai paėmė. Jums gyvybės svarbi ar materialus dalykai, aš nesuprantu. Tu dar kart kartoju, karoči, nėras yra vėl. Tai ką jūs norit, kad atiduotumėm jums tą žmogų, jo visus daiktus. Ir visus. Ir jūs tik tai vieną mu? Taip. Nu tai čia ten rasenė, čia apsilenkė su logika. Karoči, Ginteri, kad susišaudėme, žinai. Nu? Ir nušovė du serapinus. Vienas sugebėjo, kaip sakant, dar atgaivint. Ir paėmė įkaitį. Tai teko kažką bandyti, aš tai aišku, kad nemokėsiu išpirkos. Tai paėmėm tuos du įkaitų. Vienas dar bandė į mane taikytis Ginteri. Ja, aš taip ir nežinau, kad čia tai bus termi. Tai kaip supratau, kiek pati pabaig mačiau, tai veins įkaits beliek šitą, kur sėt gali. Nu jo, tas kitas pradėjo taikytis mane, tai teko jį nura. Neutralizauti. Karočiau, tai kur jūs važiuojat, ką jūs dar? Mes nieko, telefoną savo laukim, kol kažką sumastysit jūs, mes. Telefoną savo išjungt. Bliam, vaikai, situacija čia. Su tais kebrandais, matau, čia mes nepajokausim, štai ir vėl susitikom. Tai gerai, karoči, aš dabar jums sakau, ką mes darysim. Nu, sakyk. Mes atvažiuojam, karoči, prie hajas. Jokių ginklų nieko, visi ginklai yra mašinos. Arba kišenėse, karoči, nebus nei vienas ginklas ištrauktas, kad aplinkinį žmonės nematytų, kas vyksta. Įsidėkite, jeigu turit maišus į maišus ginklus, kad nematyčiau nei vieno ginklo. Nesvarbu, ar pas mus pamatysiu ginklą, ar pas kažką kitą, pasakysiu, paleisim žmonės iš mašinos tuo pačiu metu. Išlips iš mašinos, bet nebėg. Lauks, kol išlips kitas. Tada bėgs į skirtingų gatvių pusių pas savus į mašinos. Tinka? Tinka. Viskas darom. Okei, okay, viskas aišku. Įkaitų apsikeitimo situacija to įvyks. Mes turim jų įkaitą. Atsistok prie pat šitos, ne kad ir ant gatvės. Atsistok ten prie šviesoforo. Matot mūsų reblą priešais. Išvažiuosit ant sankryžos, suksit į dešinę. Ne, važiuokit tiesiai ir dabar į dešinę prie parduotuvę. Dabar aš taip. Įdomu čia. Aišku, nebūtų įdomu, kai išlipsiu tiek laiko. Alio, taip. Pasiruošę. 3, 2, 1, žmonės išlipa ir stovi vietoj. Žmonės stovi vietoj. Kad jūsų nelipo. O, dabar 3, 2, 1, bėgat. Rimi į reblą. Čia važiuok tu tas, kaip ir raudono. Visi būtų. Ir sūlos, negražinat, karoči, tai susirasim po to miestą, karoči. Tai bus labas, jie. Tai surasim vis tiek po to, vis tiek reikia šitą auto dar šiandien, tai čia. Bet seno, man reikia varyti į prieplauką, pasiimti savo mašiną irgi. Jo, tai daug, vairuok. Karoči, lauk, vairuok. Padeši. A kas čia, Ginteris? Ginteris. Darau. Nu, jūs imtų tą goblino laipaidavo. Ne, noriu, kad čia mūrė man pažintų. Įsiminsiu. Ant tilto pas tave mašiną ar ko? Jo, grina, virš tilto, kur aš ten privažiavau. Aš pro šalį važiavau. Girdžiu kažkas kažkau gozdin. Galvoju, esu pastruojai, žiūri savi. Kokiai plana vyra? Reikia kažką nuvaryti veikti. Tai gal vyra, nežinau, jeigu čia dabar baigės tai kad situacija, tai
aš tada. Lieku ir susisieksim, biški vėliau. Jo, būtinai, kaip sakant, gintarė, ant ryšio. Tai gerai, pacana, davai tada. Ant ryšiaus ir susitiksim. Davai, laiminga. Tai va, kaip ryte, random dar atradau bičiukus savekus, bet nežinau, kad jie ten yra. Padėjau įkaito apsikeitimo situacijai. Tai va, šį kartą epizodas toks. Kitas epizodas, tikėkimės, jau bus, kaip aš oficialiai jų gaujoju, nes aš jiems čia jau bleka muka. Padėjau tikrai nemažai ir, man atrodo, vardą užsitarnavau. Laiką, subscribe, varpelį, bet ne varpą ir kaip visą laiką susitiksim jautuvai. Deep off in my mother, feelings can't be still. No, it can't be still. I've been frugal with the flow and I've been giving refills. Come and ask us how we feel. It don't take a lot to see how little pay attention. Think you joking, give it clown daily listens. Feeding all the babies poison while they babysitting. People dying for the TV, even say they missing. You could peep the latest issue, got it low.